Kaip jau tikriausiai daugelį teko matyti pas Juraitį antrame atsarginėme YouTube kanale, žmogaus Gedimino kalba teisme, remiantis to, kaip pirmoji precedentų Lietuvoje, galėčiau pratest temą, kaip žmogus turėtų elgtis teisme, žinodamas savo teisės ir mokėdamas jas pareikšti. Kai Gediminas paprašė prisistatyti teisėjos, kas jinai tokia, pateikti kokį nors dokumentą, liudijantį, kad ji yra teisėja, kaip ir apsiskelbė, ar buvo skelbiama to teismo sekretorius, to ji nesugebėjo parodyti kažkokio popieriaus ar pažymėjimo, liudijančio, kad ji yra teisėja. Šiuo atveju žmogus negalėdamas pateikti savęs, kad kiti jį identifikuotų, koks mandras žodis, kad kiti jį pripažintų tinkamų teisėjaut, neturi teisės kaltinti ar reikšti kokią nors pretenziją kitam laisvam žmogui, nes su žmogumi gali sąveikauti tik tai kitas žmogus, tiek ginčiuose, tiek prašymuose ar kitose abipusių norų pasirašytose sutartyse. Tačiau čia tokių dalykų nematom. Taigi, kas būtų įvykę, jeigu teisėja būtų ištraukus kokį nors popierėlį ar dokumentą, kuriame būtų parašyta, kad čia va teisėja. Jinai, mano subjektyviu manimu, būtų viešai paliudijusi, kad tas dokumentas išduotas sistemos ir ji atstovauja sistemą kaip juridinis asmuo. O joks asmuo nei privatus, nei juridinis neturi teisės kabinėtis prie laisvo žmogaus. Taigi, ką ta teisėja galėtų padaryti, pripažindama viešai save asmeniu, juridiniu asmeniu? Atsistoti ir išeiti su savim pasitart. Žmonės, žinokit savo teisės ir naudokitės jomis. Sveikatos visiems ir laisvės.